Labą dieną visiems fakelų sekėjams. Šį kartą sveikinuosi iš tragiškų Kaišiadorių lenktynių. Šalia manęs svečias yra vėl Algirdas Venskus, kuris dabar yra priekyje. Team Sky. Team Sky. Štai kairiai Vladas. Na ir iš karto į Kalniuką. Pirmą. Čia jau šaukia fakilo vardą, ar man pasigirda? Va. Čia Tomo Vaitkaus intarpas. Nu, galvoju, puikiai kompanija, va. Simonas Jakubauskas dešiniai. Tomas Vaitkus prieky. Tai čia maždaug ir laikysiuosi. Kol kas neturiu deitos, nes paspaudžiau tik tai ten biškeliai vėliau start. Bet neužilgo turėtų įsijungti. Rookie mistake. Rookie mistake, jo, vis dar yra klaidelių. Tai čia kairiai pusėje ilgai nebūsiu, nes padariau namų darbus su komanda ir žinau, kad vėjas yra dabar iš priekio kairės, dėl to saugi pozicija yra dešinėje. Per praeitas lenktynės labai išmokom to vėjo pamokų. Jo. Kur grūstis, kuriai pusėje. Va, biškiu, bus aiškiau. Nu, tai čia daugiau mažiau dairausi, va, ar visi savi, ar matau savus, kur tas priekis, bet, nu, daugiau mažiau gal viduriukas toks. Va, įsijungia data, tai judame, va, visai greitai, nu, čia jau nuokalnė prasideda, bet aš galvoju, tuo šiek tiek ir pasinaudosiu, kadangi BPM'ai, tai visiškai adekvatus čia naisė, vat, tiesiog skrendant su visa grupė. Va, Algirdas išnerė po kairę. Aš net nematau Veružovos aprangos, nėra manęs peletone. Bet aš čia nelabai turiu kur įsipaišyti. Iš kur čia vėjas? Toks pat turėtų būti viskas. Ir judu galvoju gal į priekį čia, vat, pas visą šitą grupę. Ir normal, patogiai. Čia pasiėmė 20. Jo, ir patogia savo vietą, galvoju, įsitaisysiu. Tai ir greitis daugiau mažiau biškelį pakrito. Na, tai turbūt visi matėt ir jau žinot, kad sudalyvavau geram krešė. Tatjana Petrauskanė ten su kažkuo pritrynė padangom ir ją sviedė grinai į mane. Jinai tai smarkiai žnektelėjo. Nu jo, riaušės vėl apie Boilers videkė ten geras. Daug komentarų susilaukė tą situaciją. Tai va, o aš tiesiog verčiausi taip per priekį, per šoną, nusiridenau. Tai tokio neturėjau impacto didžiulio, tai realiai tik tai apsibrozdinau visus kampus, taip daugiau mažiau. Jokių tenai didesnių dalykų kaip ir nėra. Dviračių irgi nieko rimto, va, pervinėjo jau juostą, užtublino vėl padangą priekinę, ten ventilį nulaužė. Nu, žodžiu, daugiau mažiau tokie dalykai. O čia savo tvarkingai judu su grupė. Tu kažkaip istoriją visą nuo galo pradėjai pasakoti. Papasako, kodėl tu čia apskritai, kodėl B grupė, Laurynai, kaip čia taip greitai, kaip ta raketa. Tai jo, atvažiavom šiaip važiuoti C grupėj su Vladu ryte, bet atvažiavus nebebuvo numerių laisvų, ten su tais davikliais. Ir taip gavosi, kad reikėjo startuoti nebent B grupėje ir B distanciją važiuoti 90 kilometrų, tai du ratus po 45 vietoj vieno rato. Na, bet mes tai pažiūrėjom kaip į iššūkį, kodėlgi ne, ir tiesiog užsirašėme į B grupę, kai atsilaisvinau tų numerių. O į lenktynės tai atėjau su tokiu pačiu apraučiu, važiuoti daugiau mažiau priekį, kad nepakliūti į zavalus. Kol kas tau gerai sekas visai? Ne, kol kas. Kiek minučių truko tavo karjera? 15 minučių truko mano karjera. Tarp kitko krešas irgi iš mano onboardo irgi nenufilmuotas. Nes kamera, žinau, kad neišlaikys tikrai dviejų ratų, tai išjungiau. Ir tuo momentu ten visiškai važiavom tiesiog lygiu keliu per laukus, tai neikvojau net kameros. Tik įtaką, kad prisimink tas krūvinas 15 pirmas minučių. Ir šiaip, nu, dažnai, žinok, lenktynių pradžioje per pirmą pusę valandos 40 minučių galima tikėtis kažko tokio.
visi įsitempia ir kažko tai turi sprokti kažkurioje vietoje. Tai turėsiu omeny kitą kartą, kad reikia kamerą taupyti gal vėliau šiek tiek, iš pradžių visas veiksmas. Tai ne tik, aš ne apie tik pamatom, aš šiaip atsargiam būti. Nu jo, bet šį kartą tu tik keliai toje situacijoje buvai. Labai irgi dar vat, smagu atvažiavome į Kaišiadoris. Visi sakėt, kad, nu ne visi, bet daug žmonių sakė, va, ar filmuosi, ar darysi video. Taip sakiau, padarysiu. Tai vat nieko gero nenufilmavau, bet vis tiek jaučiu kaip ir pareigą kažką padaryti, nes žinau, kad visi į save mėgsta pasižiūrėti. Ir 333 pakelų fanai laukia. Jo. Tai va, taip ir jėdam. Čia nelabai matau kiek kilometrų. Šitą iškirpsim galvoj. Kažkas čia naisi, kad nebūtų nulūžę. Čia gal Giedriu šitas herojas dešiniai, kur grįžo jie kartu. Nežinau tiksliai, žinok, nepažįstu dar taip gerai. Nevažiuoju iki ten. Nu va, čia kažkur peršokam. Va, čia beveik 5 kilometras. Tai žinau, kad artėja miestelis ir esu užsirašęs, kad bus geras posūkis. Tai video irgi buvau jau įmetęs į savo Instagramą. Kaip ten smagiai posūkį praėjau, arba galite rasti fakelų Facebook'e. Nu jo, trajektorija ten gražiai buvo. Ten trajektorija gražiai nupišiau, bet pamatysit ir čia. Tai čia pradėjau pozicionuotis labiau link kairės, nes per dešinę neįmanoma būtų užsprintuoti, kadangi visi užsispaudė labai. Tai pradėjau ieškoti maždaug vietos išorėje, kur galėčiau greit išeiti ir tiesiog sustartuoti. Nes tas kilometras poskas tie 7 kilometrais. Opa! Jo, čia buvo klaus, čia buvo klaus. Wow. Dviračiai, žiūrėk, kokie gražus. Tai grupai sekė savas buvo. Atsiprašau. Jo, ant to. Ant gulinčio. Ant gulinčio, jo. Tavo su šitų vyrukų dvi ratai su Bijankiu grįžom. Paskui po pirmo rato irgi kruvinas šonas buvo alkūnė. Kaip ir jo komandos draugas dar. Aš paskui juos du davėjau. Bet parodysiu dar. Va, čia dar prisijungia kažkas. Bet čia jau tikrai žinau, kad už kalniuko, kažkurio kalniuko jau miestelėje bus tas posūkis. Bet čia dar lyg pamatau, kad čia nėra ta vieta. Tai sugrįžtu po sparnu. Ką tu per Google Maps žiūrėjai? Street View? Jo. Trasą prasibėgau su Google Maps'ais. Ir pasižiūrėjau, kokias trajektorijas reikia piešti. Nu ką, žalias namas, here we go. Ja, žalias namas, važiuojam. Čia irgi ganėtinai normaliai, sėdėdamas tikrai nepančinau ten atsistojęs. Va, čia gražiai per vidurį, žinau, kad stotelė, biškelį prasiplatinam ir užlenkiam, va, op. Ir čia išvažiavime dar yra vietas, va, nesukt. Čia turi Ernestas vietelė, čia Ernestas liko, tai štai skugėlis. Tada, va, atsisuku. Atsisuku atgal ir žiūriu, kad Hebra dar tik apeksė. Ups. Nu tai... Lengvai spaudžiu. Lengvai aš ir važiuoju savo, jo. Atsikvėpiu. Pipiamas krenta. Pro miestelį čia va, atvažiuoju. Žiūri, kad vis dar jų nėra. Jo, ką aš čia veikiu savo vienas. Aš žmonės žiūri per... Kažkas čia pirmas, ba vienas, laurinas. Negali patikėti va savo akim, filmuoja. Kas čia toks? Pakelai. Va, sustoja. Crazy stuff, lenktynių lyderis. Nu. Nu, laukia žmonės. Kada pasirodė, jau vis dar nėra. Va, bet čia jau pradeda atsukinėti, tai reiškia, pasivijo peletonas. Nu, minutė vienas, važiavai. Ir po paskutinės gonkės, kai po mano atakos gavau didelį counter ataką, tai šį kartą laukiau šito dalyko smarkiai. Ir kabinausi iš karto už visų, kas čia kažką bandė sakyti, bet pas abu vyrukus, va, dešinės alkūnės buvo parodytos, kad ne... Dar kartą numeris vienas. Nu, tai... Nieks nekelia ragelio. Jo, bet aš čia irgi, va, prisispaudžiau prie tos pusės, kuri...
nu, yra patogiausia nuo vėjo ir leisiu Hebrai mane aplenkti ir tiesiog vėl pasislėpsiu. Niekam neleidė būti iš tavęs. Jo, nu ir čia va, savo užsidengiu vėl. Tai vat 7,5 kažkur, vat 8 kilometras, tai neužilgo vėl kamerą va išjungsiu, nes nu, nebėra nei kalnų, nei nieko ir kažkur 10 kilometrė ir apvirtau. Tiks fatality. Jo, tai va, tikelsiu video ne iš savęs, bet iš Giedriaus, kuris važiavo už manęs, kurio ir buvo panaudota medžiaga TV3 žiniuose. Tai jo, neužilgo. Ir bus tas krešas, o aš čia tiesiog va, važiuoju su grupe. Tuo mama matė tą krešą? Matė. TV3? Ne, Facebook'e. Ką sakė? Nevažiuok daugiau, sakė Laurinai, tas lenktynės. Na va, Giedriaus video. Aš prieky, Tatjana mestelėjo į mano ratus. Dvirka tiesiog išspjovė iš pokojų ir Giedrius dar per mane kažkaip čia naisiai išsivartė. Va. Fuk. Žodžiu, visiškai neturėjau jokių šansų ten bandyti išvengti ir kažką daryti tiesiog. Pakšt. Part of the game. Situacijai buvo tik keleivis. Jo. Nu va, tai Lukas Talačka man padarė pilną aptarnavimą, kad galėčiau važiuoti toliau. Davė savo ratą, tenai atlenkė rankeną. Nu žodžiu, viską padarė ir patempė čia vat iki sekančių mašinų, kol jau buvo galima. Tačiau aš radau tik tai šiuos du vyrukus iš dviratai. Ir realiai judėjome, dirbome visi iki pirmo rato pabaigos, nes jie irgi jau buvo su kraujuotais, vat, kraujuotom rankom. Paskui pasigavome ir daugiau hebrytės, vat, penkiesią dirbom jau. Tai žodžiu, kaip ir važiavau toliau, viskas daugmaž ok, bet įdomaus konteto, tai tik tai tiek. Tai teks atsisveikinti iki sekančių varžybų ir sekančių pasirodymų. Tavai liepsnos.